Novatorių slėnis yra organizacija, nevyriausybinė organizacija, įsikūrusi kaimiškoje teritorijoje Antalieptėje. Ir mes bandome plačiai žiūrėti į visos kaimiškos teritorijos prikėlimą ir joje skirtingų socialinių, kultūrinių, aplinkosauginių iniciatyvų kūrimą, pilotavimą ir galbūt mūsų motyvas yra labai įkvėpti kitas Lietuvos kaimiškas teritorijas, kurti sumanius kaimus, kurti pažangius kaimus ir įkvėpti tokiam kaimų renesansui. Čia yra labai daug gamtos. Čia prasideda Antalieptės marios su ten virš 80 salų, Sartai netoli, Gražutės regioninio parko miškų masyvas visas su savo gamta. Kitas dalykas, mums reikėjo labai kultūros paveldo, nes kultūros paveldas savaime traukia žmones ir tu šitų dalykų nenusipirksi. Tu gali pastatyti naujausius pastatus, visą kitą, bet tu istorijos nenusipirksi. Jinai traukia žmonės, žmonėms yra įdomi jų tapatybė. Paveldas yra apčiuopiamas dalykas, kada tu gali ne tik šitas tinkas, bet yra svarbu, kas tą tinką uždėjo, kas šitą sieną naudojosi, kas tu keli tuos klausimus ir tu gelbėdamas paveldą, tu stiprini save kaip asmenybę. Ir dar labai, žinokit, motyvuoja, matant, kiek ir kitiems žmonėms taip rūpi. Nes kai tu pradedi gelbėti paveldą, labai daug žmonių pas tave ateina ir padeda tai daryti. Tai Novatorių slėnis apjungia pirmiausia buvusi Antalieptės Bosųjų karmelitų vienuolyno buvusią teritoriją su pastatais, su žemėmis ir panašiai. Ir sukūrė erdves, kuriuose, prikeldama tuos pastatus, teritorijas, kuriuose galėtų susitikti skirtingi žmonės, skirtingos komandos. Pats vienuolynas, nors išorė jo dar netrodo labai patraukli, tačiau vidus yra labai jaukus. Ir čia yra įdėta labai daug darbo rankų. Mums pavyko rasti, atidengus, kad tai yra iš tikrųjų senos pakopos, radom kampus forminius, pagal juos atkūrėme šitas detalės, ten išgaubėm, pagaminom trūkstamus turėklų elementus. Minkšta, jauki ir kai tu lipi, tu supranti, kad kažkada šituo pačiu turėklu ir šitą pakopą naudojasi žmonės prieš kelius šimtus metų.